Sveiki visi, šiandien apžiūrėsime modą Vamo V5, pažiūrėsime ką jis sugeba, kokias funkcijas jis turi, bei kiek duoda dūmų kaitikliui. Tada prieikime prie peržiūros. Iš karto atidarykime šitą dėžę. Gražią dėžę, tokia pati kaip buvo pas iTasters. Jeigu žiūrėt mano video unboxingą praeitą, tad atidaromas į viršų, štai taip, ir štai jis guli. Komplektacija eina tik jis, daugiau nieko nėra, jokios baterijos iki kaitiklio. Štai toks kaitiklis, tad dabar padėkime štai šitą į šoną ir pažiūrėkime kas čia. Štai toks modas, kuriam galima irgi dėti visokio dydžio bateriją, arba baterija štai tokia. 18650 arba mažesnė. Štai čia taip įsideda, reikia atsukti šitą galinį. Jeigu norite įdėti mažesnio dydžio bateriją, jums reikia atsukti štai šitą dalyką. Ir vietoj šitą užsukti štai čia. Ir štai toks mažiukas gaunas. Dabar tada padarykime normalaus dydžio. Tuo įdėsiu bateriją ir pažiūrėsime, ką jis moka. Štai ir tokiu būdu, štai šitą pusę atsiveda štai čia. Taip, šitą užsisu. Gerai, užsukam ir štai baterija jau paruošta naudojimas. Atidarome irgi 3 paspaudimų šitų, iškart rašosi, tai palauk, kad viskas būtų matyti čia normaliai jums. Štai ten rašosi on. Tad ką jis moka, ta prasme. Jeigu spaudžiame 2 šitus viršutinius mygtukus kartu, iš karto eisime į meniu. Štai tokiu būdu. Dabar jis tikriausiai išjungtas. Jo, System On rašosi. Dabar laikome šitas 2 mygtukus ir patenkame iš karto į meniu. Čia galima arba power nustatyti arba su vatais arba su voltais. Toliau galima pažiūrėti, kas rodės jūsų display'e. Ir trečias dalykas tai išjungti arba jungti LCD. Norint nustatyti vatus ar voltus, laikome mygtukus, paspaudžiame kairį mygtuką ir žiūrim arba voltai arba vatai. Štai, voltai, vatai. Toliau šitam display galima žiūrėti, kiek jūs būna voltų. Palauk, čia taip, display voltai, po to resistance ir battery. Resistance čia tavas kiek pas jūs amperų jūsų kaitiklėje, battery kiek jums liko baterijos, arba rodo, kiek dabar nustatyta voltažą, arba koks vatai kiek nustatyta. Tad daugiau nežinau, ką dar galim pasakyti apie šitą kaitiklį, kad jis bateriją laiko čia nežiūrint į šitą reikia žiūrėti, o žiūrint į pačią bateriją, kelių miliamperų jūs turit. Šiaip sakyčiau, baterija labai mano manymu gera, irgi yra toks kaip žiedas, kad paslėptų šitą striekį visą. Taip pat kraunasi su specialių baterijų pakrovėjų, ne to, kurio įsukam į normalias baterijas, o štai tokių įdedam bateriją normalią, į tai kaip pakrovėją, kurią aš jums anksčiau rodžiau. Dabar užsukime šitą, užsukime mano mylimą Aerotank mega kaitiklį ir pažiūrėkime, kaip jis dūmina. Va, surinkau kaitiklį su šito modu. Dabar nustatykime ant 14. Štai čia yra, dar pasakiau pasakyti, kad čia yra arba nuo 3 iki 6 voltų, štai čia taip reguliuojasi. Arba nuo 5 iki 15 vatų. Taip, tada power, voltage, power. Štai. Ir reguliuojasi nuo 3 iki 15, pasiprašau už klaidą mano. Štai 15, 14,5 ir čia nuo 3 vatų. Tada įdėkime ant 14,5 ir pažiūrėkime, ką jis gali. Šiuo metu baterija nepilnai pakrauta, tad dūmų gali biškį nepakakti, bet pažiūrėkime, kaip kas. Geras.
dabar naudojau halo skystį. Tad dėkui visiems už peržiūrą, kad žiūrėjot mano eilinį tokį fresh and taste review. Padariau jau Nautiluso, Aerotanko Omega, Nautiluso Mini, kito mano modo, Spinner Visiono. Tad visiems dėkui dar kartą už peržiūrą, laikinkit, komentuokit, subscribinkit, nes kiekvienas subscribas padidina į video išėjimo greitai. Kuo daugiau subscribų, tuo daugiau padarysiu video. Taip pat pasistengsiu kitokių skaitiklių, jau už poros savaičių gausime naujas prekes. Netgi greičiau, tad pabandysiu iškart įdėti šitą viską į YouTube, kad jūs pamatytume, pažiūrėtume, kaip kas jums tinka, ko jūs labiausiai norite. Tad viso gero.